Noriu parodyti tikrai patikrintą būdą, kaip žinot, kad tarkim susimečintum dabar kažkur Tinderyje, ne, ir kad žinotum, ar tikrai jau tavo ta pusė, ar ne. Tai visiškai darom paprastai, kaip darydom 2000-aisiais. Tai yra tikrai patikrintas būdas ir ta prasme yra net matematiška formulė, kaip gali pasitikrinti, ar tai išties tavo ta antra pusė ir kiek jūs turit procentų. Tai tiesiog paprasčiausiai ką reikia padaryti, tai reikia užsirašyti loves. Svarbu tada užsirašyti savo vardus. Tai užsirašai savo vardą ir tos antros pusės, ar būsimos antros pusės vardą. Gerai, tai aš užsirašiau Viktoriją ir Justin, nes tinka tiek Justinui Bieberiui, tiek Justin Timberlake. Na, jeigu užsirašėm tą loves, tai ir tiesiog žiūrim, kiek raidžių sutampa, ne? Tai tarkim L, ne? Neturim visiškai nei vienos L. O turim vieną, V turim vieną, E neturim irgi ne vienos ir S turim vieną. Gerai, ir tiesiog va taip surašome eilute. Ir tada vyksta toksai skaičiavimas. 0 sudedam su vienetu, vienetas su vienetu, vienetas su 0 ir 0 su vienetu. Ir tada va tiesiog tokiu piramidės principu skaičiuojama, ne? Tai gaunam 1, 2, 1 ir 1. Ir tada vienetą sudedam su dvejetu, dvejetą su vienetu, vienetą su vienetu. Ir gaunam 3 plus 3 ir plus 2. Tada trejetą su trejetu sudedam ir trejetą su dvejetu. Tai gauname 6 ir 5. Tai iš tų visų mūsų skaičių sekos dabar sudėjus gaunasi 65. Taip, tai va, mes turim su Justinu 65 procentus, kaip čia, kad mūsų meilė gyvuotų, ne? Tai nuo 90, realiai geriausia, kad tada jau tikrai darat kartu ir panašiai. Tai tiesiog manau, kad verta pasitikrinti būtų ir panašiai ir nėra už ką.